Sveiki, gerbiami žiūrovai. Šiandieną mano viešnė yra vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Sveiki, Agnė. Labas. Mes nors ir esam partiečiai, aš esu nominalus jūsų partijos narys, bet šiuo atveju aš būsiu absoliučiai nepataikaujantis ir maksimaliai kritiškas, jeigu man bus leista tai būti. Ar atėjo čia su ginklu? Ne, be ginklo, žinoma, o kam? Ar turit ginklą? Ne, aš jo neturiu, bet aš tikrai jo moku naudotis, yra tekę išbandyti ir pasipraktikuoti, bet šiuo metu ginklo neturiu. Gerai, o licencija ginklui? Galima neatsakyti šitą klausimą? Ne, neturiu. Okay. Neturiu. Okay. Gerai, tai jūs puolėt tiesiog nuogai dilgėlės. Tik tapot vidaus reikalų ministrė ir prasidėjo visas tas kipušas su hibridinė ataka. Ar jūs linkusi tai ir dabar laikyti hibridinę ataką, ar kaip nors suminkštė jūsų požiūris? Ir kaip jūs prisimenat tuos laikus? Ir ar nesigailit? Na, žinoma, tikrai nesitikėjau, kad atsitiks taip, kaip atsitiko. Yeah. Kad bus tokie iššūkiai, tai yra hibridinė ataka, kuri iki šiol vyksta. Aha. Aišku, mūsų visi sprendimai, kurių mes ėmėmės, ką padarėme, tikrai suveikė ir davė tinkamą atsaką. Bet mes iki šiol matome, kad Baltarusijos režimas tame dalyvauja. Tai pirmiausia, tai buvo organizuojama per skrydžius, per tam tikras turizmo agentūras, čarteriai, kurie skrido į Minską ir tada su Baltarusijos... Tai vieni grupės pabėgėlių, vadinkit pabėgėlis. Taip, ir tiesiog porą čarterių per dieną ir tie žmonės yra stumiami prie mūsų sienos su Baltarusijos pareigūnų pagalba. Žinoma, dabar čarterių nebėra, bet vyksta kitaip. Situacija, jinai vyksta dabar šiuo metu per Maskvą. Mhm. Ir tie žmonės atvyksta per Maskvą į Minską ir taip pat su pareigūnų pagalba, mes turime ir filmuotos medžiagos, tie žmonės yra stumiami pas mus. Matome grupės, jos yra dabar didesnės, būna ir 40 žmonių grupės, skirtingų tautybių. Žodžiu, su Baltarusijos pareigūnų pagalba yra taktiškai matys sprendžiama ir galvojama ir matoma mūsų pareigūnų veikla ir tiesiog atakuojama mūsų valstybė. Grįžtant į tas dienas, tas žiauriai dramatiškas dienas, kas buvo prieš metus su kapeikoma, ne, čia buvo užpraeitą vasarą. Kas buvo sunkiausia? Jūs esate dviejų vaikų mama. Taip? Taip, Jono ir Beno, kuriems dabar yra 3 ir 5 metai. Mhm. Ir aš ką galiu pasakyti, galiu tik tiek pasakyti, kad jeigu ne šeimos palaikymas ir supratimas, kad dabar man yra labai atsakingas metas ir ne tik kad man, bet ir visai valstybei ir tai yra mano pareiga. Man būtų buvę sunku, bet aš tą palaikymą turėjau iš šeimos ir kartais kaip pajokaujamės. Mano vyras yra lenktynininkas, važiuoja į Dakarą, jisai turi savo Dakarą. Dviejų savaičių, man beje irgi yra tekę porą kartų sudalyvauti kaip šturmanų, reiškia įveikti tą klasikinio Dakaro, reiškia trasą. Tai pajokauju, sakau, tavo va, 2 savaitės, o mano va, dabar jau va, tiek laiko tęsiasi, jau 2 metai. Ne. Tai... O stafas, vadinkim, visa vidaus reikalų ministerijos žmonės, pasienio apsaugos tarnybos vyrai, policininkai, ar jautėte iš jų kažkokį švelnesnį požiūrį, kadangi jūs dama? Be seksizmo, ta prasme, tai sveika, aš normalų vyriška. Aš manau, kad tos kritinės situacijos labai gerai patikrina, kas yra kas. Taip. Ir čia nebėra vyrų, moterų, ten kažkokio tai amžiaus, jaunas, vyresnis. Man atrodo, tu tiesiog parodai, kas esi, kas yra kas. Labai gerai atsiskleidžia ir aš iš tikrųjų labai gerai patikrinau savo komandą. Pirmas dalykas – politinė komanda, nes tai, ką mes padarėme, tai padarėme kartu. Tikrai žmonės ministerijoje irgi dirbo, nes būdavo taip, kad dirbdavom kiekvieną dieną, be savaitgalių, vykdavo nepaprastosios padėties arba ekstremalių situacijų valdymo komisijos mūsų posėdžiai. Mes tiesiog kiekvieną dieną susitikdavome, turėdavom pasitarimus ir tai būdavo ar sekmadienis, ar šeštadienis. Nesvarbu, reikia, renkamės, sprendžiam. Nu, toks metas buvo. Tais laikais turbūt nebuvo išeiginių, ne? Nebuvo, tai apie tokį dalyką net negalvojam ir kažkaip tai tiesiog tas viskas ėjo natūraliai, nes to reikia. Aha. Taip reikia, tu turi kontroliuoti situaciją, tu turi valdyti procesus. Aha. Ir turi pasakyti, kadangi mes turėjom tokius popierinius, sakyčiau, ar ne, planus. Žinoma, Lietuva kaip ir teoriškai ruošiasi krizėm, ar ne, ruošiasi srautui 40 000 turėti migrantų.
bet realiai pamatėm, kad tie visi planai, kurie buvo paruošti, kur buvo numatytos vietos, kur tie žmonės turėtų būti apgyvendinti, nu, jie neveikė. Realiai teko daryti viską, na, nuo pradžių, visiškai nuo nulio, nes visa tai, kas buvo surašyta, tas nu, neveikė. Dėliotis algoritmus, sprendimus, veikti skirtingom kryptimis, statyti netgi ir fizinį barjerą, koncertiną. Visi Lietuvoje išmoko naują žodį, koncertiną. Tapo bendrinis. Taip, dabar tikriausiai visi žino. Tenko dirbti ir tarptautinių lygių, europinių lygių, nes reikėjo įtikinti, kad tai nėra šiaip tai migracijos procesai, kad tai yra hybridinė taka. Šiandien Europoje visi tą supranta. Taip, taip. Ir mes tikrai tikinom ir pasakėm, kad jinai gali būti instrumentalizuojama. Aha. Ir šiandien dirbame link to, kad atsirastų ir tam tikras pokytis europinėje teisėje, statėm fizinį barjerą, jį pastatėme, priiminėjome čia sprendimus, reikėjo ir būtinius klausimus spręsti, tai yra tą būtinę visą būtinį komponentą, kartais pajokauju, komandai buvom pasiskirsti. Vienas komandos narys buvo atsakingas, tarkim, už kibartus, kitas už vedininkų apgyvendinimo centrą. Ir tiesiog kiekvieną dieną būdavo įvairių klausimų, nuo mišinukų iki mėgstinių, iki batų ir, na, nežinau, maisto ir kitokių dalykų, nes tuos dalykus taip pat reikėjo spręsti. O retrospektyviai, jeigu jūs galite apie tai kalbėti, mes atsimenam, ir man čia spontaniškai dabar šis klausimas, riaušės prie Seimo. Juk tai buvo kartu sutapę su kažkokiu rimtu įvykiu pasienyje. Taip, tai ne? Buvo... Ką jūs galite apie tai pasakyti šiandien? Tai buvo galbūt ne su pasieniu, bet tuo metu, tą naktį, kai vyko riaušės prie Seimo, viename iš mūsų apgyvendinimo tų centrų, tai yra Rūdininkuose, įvyko taip pat incidentas. Ir ką tai reiškia? Kad tuo metu, kai mums reikalingos buvo pajėgos ar ne prie Seimo, vyko neramumai ar ne, tuo pačiu įvyksta incidentas Rūdininkuose. Ir ką tai reiškia, kad mums reikia savo pajėgumus, na, įskaidyti. Tai, na... Jūs tame matot šiandien ir, arba ir tada, ir jeigu skiriasi, tai kodėl, kad tai buvo pikta valia penktosios kolonos specialiai tą pačiu metu tai daryti? Na, aš tokių tikrai minčių turiu ir iš to, kas vyko, tikrai tokias išvadas galima daryti, kad tie procesai ne šiaip atsirado ir kad jie galėjo būti padiriguoti ir pastiguoti. Taip, Lietuvoje yra ta penktoji kolona, tas yra akivaizdu, yra konkretus asmenys. Mes kalbėsim apie tai būtinai. Mes tikrai stebime tuos pačius asmenius, kurie dalyvauja, na, tie patys veidai atitinkamose formatuose. Taip. Ir viename, ir kitame, ir trečiame. Ir mes juos stebime. Na, ir tikrai identifikuojame. Ir jie yra, matyt, pasirengę, na, matyt, gauna užduotis. Ir jas atlieka. Kad jau prakalbam apie tai dabar, tai ar net, tada paklausiu tiesiai iš šviesiai, ar netrodo jums, kad šito dalyku rūpinosi iki pastarojo meto tik Dainius Žalimas ir Matas Maldeikis. Tarpsime, policija gauna pastarojo metu, policija kaip jūsų struktūros dalis, vidaus reikalų ministerijos, gauna dėl to pylos, prokuratūra irgi. Ar kas nors keičiasi iš tam laukia? Ir čia mes kalbame apie tokius asmenys, kurie šiandien važiuoja, kuriems galima inkriminuoti anot Dainio Žalimo straipsnį, kuriame yra padėjimas kitai valstybei veikti prieš Lietuvą ir keletas kitų straipsnių. Na, mes iš tikrųjų labai principingai žiūrim, mūsų politinė vadovybė tikrai labai principingai žiūri šitas temas ir tuos klausimus, nes jie yra be galo svarbus mūsų valstybei, jos perspektyvai. Tai kalbant apie pirmiausia viešosios erdvės, ar ne tą tokį monitoringą ir stebėsiną, tai pradžioj buvo gan skeptiškas to virtualaus patrulio vertinimas, jisai atsirado, aš prisimenu, kiek buvo įvairiausių tokių pajokavimų ir visą kitą, bet dabar jisai veikia, jisai atlieka savo funkcijas ir plius, na, kiekvieną savaitę mes turime susitikimus su policijos vadovybe ir jie pateikia mums informaciją, jie monitorina viešą erdvę ir, na, indikuoja apie tam tikrus pokyčius, kas vyksta ir pagal tai mes galvojame apie kažkokius sprendimus ir veiksmus. Ja. Dirbame ir su ir kitom tarnybom, mūsų žinybinėm tarnybom, kurios... Kas žvalgyba? Tai yra... Na, kriminalinė? Ne? Taip, tai yra mūsų visos institucijos ir jos yra, na, įtrauktos į tą visą procesą, koordinuoja savo veiksmus, nes, na, turi dirbti išvien. O tarkim, kalbant apie tą patį virtualų patrulį, koks yra ryšys Lietuvos vyriausybės, šiuo atveju jūsų ministerijos, su Facebooku administracija, kuri
ko gero, nu, jeigu tai primityviai žiūrėt, ko gero yra Kalifornija, bet yra turbūt artimesnių taškų. Ar jūs galite tiesiog kreiptis į Facebooką ir Facebookas jums pateikia informaciją kaip IP ir panašiai? Tie dalykai, matyt, yra ir jie yra užtikrinami. Ir štai jau ateina jūsų kava, Agne? Okay. Pirmas dalykas, ką dar norėčiau užakcentuoti, mes tos klausimus keliame europinėme lygmenyje, ja. Yra mūsų tas Europos Sąjungos vidaus reikalų ministrų formatas ir turėjome, esame vieną susitikimą būtent su vadovais, ar ne, būtent šitų sektorių ir tikrai kalbame apie nusikalstamumą, ar ne, nes ja. Ta viešoji erdvė, ar ne, ir ten nusikaltimai, kurie anksčiau, tarkim, vykdavo gatvėje, dažniausiai įsivaizduojama, kad kažkas gatvėje vyksta, kažkas tai prasižengia ir tu tą gali fiksuoti, šiandien keliasi į virtualią erdvę. Ir todėl tai temai yra ne tik, kad Lietuvoje, bet ir pirmiausia, europinių lygmenių yra reikalingi sprendimai ir yra tikrai dėmesys skiriamas ir tam tikri žingsniai daromi. Žinoma, tam reikia, na, dar, tikrai pritariu, kad tam reikia skirti dar daugiau dėmesio ir eiti koja kojan su gyvenimu. Nes negalima atsilikti nuo gyvenimo, institucijos turi nemiegoti, eiti priekį. Pastaruoju metu daug spekuliacijų apie tai, kad Facebooko lietuviškai komponentą prižiūri kažkas Rusijoje. Aš to nelabai tikiu, bet vis dėlto mes turim čia pastaruoju metu tokiu atveju, kai apskūstas buvo Andriaus Tapino įrašas, kuris tikrai nepažeidė jokių Facebooko normų. Aš formuluojant klausimą, ar Lietuvos vyriausybė ir kaip jūs jos dalis gali imtis žingsnių susisiekti su Zuckerbergu, jeigu tai primityviai šnekant, ir apginti tuos visuomenininkus, šiuo atveju Andrius Tapinas, kuris atlieka šventą darbą mano galvą, ir tiesiog step in ir pasakyti, ei, Hebra, ką jūs čia darot, čia, ar jūs tikrai Rusiją reguliuoja? Ne, tokie dalykai, žinoma, jie gali būti vykdomi ir, tarkime, pandemijos atveju, ar ne, mes matėme daug tam tikrų tendencijų ir kai tikrai ne tik at Lietuvos vyriausybė, bet europinių lygmenių tie klausimai buvo keliami, nes mes matome, kaip tai yra jautru ir į kokį rimtą ginklą tai gali išvirsti. Tai šiuo atveju ir atsakomybė yra ir iš tos pusės to paties verslo, kuris, aišku, pirmiausia turi verslo interesą, bet jeigu tu turi platformą, ar ne, kurioje turi galimybę reikštis, na, tarkim, ir kitokie veikėjai, yra už tai yra atsakomybė. Tai tas, na, žinoma, bendradarbiavimas, tas proaktyvumas. Ja. Pirmiausia, čia viskas priklauso nuo pačios, ar ne, institucijų ir pačių valstybių, ar ne, žmonių, kurie dirba, manau, kad viską galima daryti. Nėra nieko neįmanoma ir tiesiog, man atrodo, reikia proaktyvumo. Dažnas Lietuvos teisingas žmogus emocingai užsipuola VSD, kad VSD nieko nedaro dėl visų tų Ragelskių, Juraičių ir visų tų, kuriems galima turbūt inkriminuoti, sekant Dainio Žalimo žodžiais straipsnius, kuriuose yra padėjimas svetimui valstybė veikti prieš ir taip toliau. Bet VSD, mes žinom, tuo neužsiima. Tuo užsiima policija ir prokuratūra. Tai paprastam žmogui kaip išaiškinti, kurioje vietoje čia užsiima prokuratūra, kurioje vietoje čia užsiima policija. Ar tai nėra sustotas viestas, ar vienas kitam netrukdo? Aš labai tikiuosi, kad artimiausių metų mes pamatysime atitinkamų veiksmų ir galėsime matyti kažkokį tai rezultatą. Okay, diplomatiškai. Gerai, mes truputį užkabinom klausimą apie to meto tvoros statymus ir tą migrantų antplūdį. Ir čia aš nušokau truputį prie Facebooko klausinėtojų, ką aš ketinau padaryti pabaigoje, bet vis dėlto čia ateina į kontekstą Linas Jasaitis. Ką šitam komunistui iš Vilniaus universiteto TSPMI palinkėtumėte paskutinėse dviejose pastraipose cituoju, ir čia jis kalba apie Kęstutį Girnių. Ir aš cituoju, vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė didžiausiai, kad Lietuva demonstruoja kietą laikyseną dėl nepriėmimo. Kaip ir prezidentas, jį pabrėžė galimus pavojus nacionaliniam saugumui. Į Lietuvą galėtų atvykti Rusijos žvalgybų ir karinių struktūrų pareigūnai, kurie kurtų miegančių agentų tinklą, kurie gavę signalą iš Maskvos, vykdytų kenkėjišką diversinę veiklą, bla bla bla. Bilotaitė linkusi visur matyti priešus diversantus slaptus agentus. Jį tebevadina bėglių ir migrantų pastangas kirsti Lietuvos sieną hibridinėmis atakomis, nors dauguma jų savo valiau, ne Putino ir Lukašenkos raginami, renkasi kelią per Lietuvą, nes ir taip toliau. Ką jūs pakomentuosit Kęstučio Girniaus klausimu? Na, pirmas dalykas, ką aš visai sakau, mano pareiga, aš esu vidaus reikalų ministrė. Taip.
Ir mano pareiga yra ginti mūsų sieną, ar ne? Ne tik, kad mūsų sieną, bet ir Europos Sąjungos išorės sieną ir rūpintis mūsų valstybės saugumu. Ir tą aš darau. Ir tą, ką aš matau, mačiau ir kokią mes informaciją turime, tai visi komponentai rodo, kad tai nėra šiaip migracijos procesai, kad tai yra tam tikra forma pasirinkta ataka prieš mūsų valstybę. Kai naudojami taip gyvi žmonės tam, kad daryti spaudimą mūsų valstybei. Nes labai ir, atrodo graudžiai. Be, ir graudžiai atrodo. Be. Ir matyt, tikslas buvo parklubdyti mūsų šalį, galbūt sukelti tam tikras atitinkamas situacijas mūsų valstybės viduje. Mhm. Žinant, ką gali sukelti tokie procesai, ar ne, migracijos. Ir paversti Lietuvą perinamuoju kiemu. Tikrai buvo tokie tikslai, tai įsivaizduokime, jeigu dabar kiekvieną dieną po porą čarterių skrenda į Minską ir tie visi žmonės traukia per Lietuvą. Na, čarteris kokie 200-300 žmonių, ne? Tai įsivaizduokime tokią situaciją. Na, tikslas būtų tikriausiai buvęs toks. Ne. Bet Lietuva ėmėsi visų reikalingų priemonių ir aš manau, visi sprendimai, kurie buvo padaryti, jie tikrai pasiteisino. Jie buvo... Tai dabar mes tą jie buvo geri, nes mes tą žinom iš savo praktikos ir mumis pasiekė kitos šalis. Pasiekė mūsų kaimynai, pirmiausia, Lenkai, Latvijai, Estai, Suomijai taip pat žiūrimus. Mhm. Ir tikrai tas palaikymas ir iš Europos Sąjungos supratimas. Na, aš tikrai nenorėjau būti tokioj situacijoje, kad Lietuva būtų perinamuoju kiemu, o Lietuvos pareigūnai, pasienio pareigūnai būtų kaip viešbučio administratoriai, kurie registruoja ir priima prašymus, suteikia kažkokį tai trumpą atokvėpį šitiems asmenims ir tada sėkmingai keliauja toliau į vakarų Europos šalis. Čia buvo Kęstutis Girnius ir čia buvo kritika jums ir gana, mano galva, neobjektyvi, netgi durna, bet čia mano asmeninė manė. Klausimas būtų, kaip jūs priimat kritiką šiais laikais, ar jūsų jau oda susturėjo? Na, ta kritika, matyt, būnant politikoje, ta kritika yra neišvengiama ir tikriausiai, tarkim, kalbant apie mano situaciją ir apie šitą hibridinę ataką, tai nu, kartais atrodydavo, kad tokių sprendimų teisingų, ar ne, kurie būtų nu, visiems tinkami, priimtini, nėra. Nes iš vienos pusės tu turi užtikrinti valstybės nacionalinį saugumą, ar ne, užtikrinti sienos apsaugą ir tas yra būtinybė. Iš kitos pusės žmogaus teisių visi gynėjai kalba apie visai kitus dalykus, ar ne, kad čia mes turime humaniškai elgtis, ar ne, žmogaus teisės, visi šitie dalykai ir tu turi rasti tą vidurio kelią, teisingą kelią. Būdamas tarp labai skirtingų dviejų kraštutinių pozicijų. Bet šiuo atveju aš manau, kad, na, kalbant apie tos pačius sprendimus atsigręžus atgal, aš manau, kad sprendimus padarėme gerus ir jie buvo teisingi ir jie pasiteisino. Ir šiandien galima drąsiai pasakyti, kad jie mums leido tikrai atremti šitą ataką. Mhm. Iš mūsų to nesitikėjo Baltarusijos režimas. A, panašu, kad ne. Tikrai nesitikėjo ir sakau, dabar tiesiog, jeigu taip vertinant, tarkim, ką galėjom kitaip padaryti ar ne, ar galima buvo geriau dar padaryti. Na, tikriausiai visada galima sakyti, kad gali dar geriau. Aš pati esu labai, sakyčiau, savikritiška pati savo. Aš visą laiką noriu, kad būtų labai gerai padaryta. Mm-hmm. Tiesiog pati esu savo labai reikli, asmeniškai. Ir, na, manau, kad galėjom daugiau skirti dėmesio ko pačiai komunikacijai, ar ne, nes kai krizė yra, krizinė situacija, tarkim, iš tų tokių išmoktų pamokų, taip, nu, drąsiai pripažinti galiu, kad darbas yra labai svarbu, tu turi tiesiog procesus valdyti ir visą kitą, bet labai svarbu yra teisingai paaiškinti apie tą savo žodyną, reikia pagalvoti, kaip tu komunikuoji, bet dėja tam pritrūko laiko. Nes, kaip sakau, visa politinė komanda visi sėdėjom ant procesų ir tiesiog, na, kartais įsivaizduodavau taip, kad ateini dirbti, ar ne, į ministeriją ir yra institucijos, kurios tau kaip ministrui pateikia konkrečius sprendimus. Na, 3-4 alternatyvas. Mhm. Bet dėja taip nebuvo. Labai dažnai tenka... Suomenė, čia kaip būna, kaip filmas, jūs sėdit prie ilgo stalo gale ir tas generolas pasako, tas pulkininkas apie... Taip nebūna. Taip būna filmas, okay, gal. Okay. Ir, bet iš tikrųjų ne, čia kalbant labai rimtai, iš tikrųjų apie pačią valstybę ir valstybės pasiruošimą,
Dėl to ar mes kalbam šiandien apie valstybės tarnybos pokyčius, kad reikia turėti stiprią valstybės tarnybą, stiprius žmonės, pačius geriausius specialistus, kurie dirbtų valstybėje ir galėtų paruošti pačius geriausius sprendimus. Nes nuo to priklauso valstybės ateitis. Okay. Ir ginkluoti G36. Beje, ginkluojamės, kai kas labai skeptiškai vertino. Yra labai... kai kurių klausėjų, kurie yra pikti dėl to, kad tarsi VSAT, valstybės sienos apsaugos tarnyba, dar per mažai dėmesio jiems skiriama, kad jie galėtų būti ginkluoti geriau jau anksčiau, bet... Tai kalbant apie tos ginklus, ar ne, čia vis norisi grįžti ir norėčiau tos ryškia... vyrus, ne, nu dažniausiai vyrai, ne, būdavo vidaus reikalų ministrai. Taip. Tiesiog vat jų paklausti. Kur buvo jų sprendimai? Aha. Negi jie nematė, ar ne, kad mūsų VSAT pareigūnai yra su sovietiniais, reiškia, ginklais iki šiol. Mhm. Kodėl jie nesiemė sprendimų? Buvo viskas gerai? Taip, atėjo Bilotaitė ir tada va, klausimas, Bilotaitė, kur ginklai? Ja. Bilotaitė atėjo, pamatė, kad ginklų nėra. Ir pasakė, kad mes turėsim tos ginklus ir šiandien mes ginkluojam. 40% ginklų jau yra atnaujinta. Mhm. Ir dabar taip pat šiame naujame biudžete taip pat yra numatę 7 milijonai, taip pat VSAT ginkluotės atnaujinimui. 7 milijonai, čia kiek šaunių galima nusipirkti. Gerai. Tai, žodžiu, mes tą ginkluotę atnaujinam ir tie sprendimai vyksta. Pasme, čia, žinai, gali kalbėti, na, kalbėti yra labai lengva. Jo. Reikia daryti. Jo. O mes darom. Ir taip pat žmonės kaltina Bilotaitę, kad mes neturim slėptuvių, bet... prieš Bilotaitę buvo daug kitų vyrų, tiesa. Bet kokia situacija yra dabar su slėptuvim? Civilinės saugos klausimas. Atskrenda paklydęs rusų T-20 ten kažkoks ir mes neturim kur slėptis. Čia aš matau, kad čia palikimas. Bet kas daroma šitoj kryptyje? Tai tikriausiai tokia viena iš tų temų. Aš kai pradėjau dirbti ministerijoje, tikrai neįsivaizdavau, kad migracija ir civilinė sauga bus tokios aktualios ir svarbios temos. Mhm. Nes iki šiol tos temos, matyt, nu, nebūdavo pačios svarbiausios ir tai akivaizdu iš to dėmesio, kiek buvo iki tol tam skiriama. Aš pasakysiu daugiau, įsitarpsiu, jeigu jūs būtumėt, tarkim, hipotetiškai, kažkada seniai ministrė ir rimtumėtės šitų klausimų, atsirastų daugybė valatų, atsiprašau, rimvedai, kurie rašytų, kad jūs neturit ką veikti. Juk tai būtų buvę. Gerai, tęskit, čia mano buvo pastebėjimas. Tai kalbant apie tą civilinę saugą, jinai iš tikrųjų tapo mūsų darbotvarkės tikriausiai vienu tokių svarbiausių klausimų. Mhm. Mano pačios darbotvarkė, nes reikia pripažinti, kad civilinė sauga, jinai tokia, na, buvo, sakyčiau, podukros. Jos nebuvo. Nes, ne, taikos sąlygos gyvena, man atrodo, kam čia investuoti, kam čia kalbėti. Kol perkūnas netrinktas, mužikas nepersižegnas, rusai turi patarti apie tai. Tai kalbant apie tūkstančius kažkada specialistų, kurie dirbo su civilinė sauga, dabar nuėjome iki to, kad mes turime apie 100 tik tai specialistų, kurie dirba civilinės saugos srityje. Ir kitus dalykus. Tai ką mes padarėm, pirmiausia, mes inventorizavom ir pradėjome skaičiuoti objektus, kurie atitiktų priedangos statusą. Tai yra, pirmiausia, iki šiol tokio dalyko, kaip priedanga, nu, mes taip turėjome sovietinės slėptuvės. Čia vadinasi priedanga visas... Tai aš galba bandysiu paaiškinti. Taip. Sovietiniais laikais mes kalbėdavom apie slėptuvės, tai yra... atitinkamas statinys, kuris, na, tarkim, apsaugo nuo radiologinio, kažkokio tai biologinio, reiškia, ginklo panaudojimo, taip pat, jeigu yra vykdomas kažkoks tai oro, reiškia, antskrydis, antpolis. Tai čia vienas dalykas. Mes šiandieną slėptuvių neturime Lietuvoje. Tokios kaip sąvokos nėra. Mes turėjome ką, tai yra kolektyvinės apsaugos statinius. Tai yra statiniai, na, kurie, tarkim, nežinau, kaip pavadinti, tarkim, sporto salės kažkokios, tai ar kažkokie tai tokie objektai, kuriuose būtų galima tam tikrą laikotarpį, na, tarkim, žmonės vienoje vietoje, na, apgyvendinti. Savivaldybės yra įsipareigojusios užtikrinti maitinimą. Sanitaciją ir taip toliau. Taip, nu, visas tas būtinas sąlygas. Bet ką mes pamatėme, kad karo Ukrainoje metu, tiesiog, na, nors taip neturėtų būti, kai vyksta konvencinis karas, niekas nebombarduoja tokių objektų. Mhm. Tiesiog.
bet pamatėm, kad na, tos taisyklės, kurios buvo pasaulyje, jų, dar ir kaip bombarduoja, jų niekas nesilaiko, dabar tai yra tie objektai specialūs taikiniai. Tai. Ir ta prasme reikia visą savo filosofiją keisti iš esmės. Tai. Todėl mes perėmėm prie kito, tai yra, atsiranda nauja sąvoka, tai yra priedanga. Tai reiškia toksai, na, nežinau, statinys arba vieta, kurioje galima tam tikrą trumpą laiką pasislėpti nuo oro pavojaus, ne, arba oro, esant oro pavojų. Antskrydžio metu. Mhm. Tai dabar mes ką darome, kartu su savivaldybėmis mes skaičiuojame, yra aišku apibrėžta, kas tai yra, kokios tai turėtų būti atitinkamos savybės, ar ne, ta prasme, reikalingos, kad galėtų turėti šitą sąvoką. Tai dabar susiskaičiavę ir esame apie 1800 tokių objektų identifikavę visoje Lietuvoje. Procesas dar vyksta, savivaldybės dar patikinėja tą visą sąrašą šitų objektų. Esame jau ir pasitvirtinę ženklą konkretų ir yra pradėtas ženklinimo procesas, kad žmonės žinotų, na, gaila, kad neturiu vasėmusi šiandieną. Aš įdėsiu man tažę. Atsiusit man. Taip, taip yra atitinkamas ženklinimas, kad žmonės pamatę sužinotų, kad esant oro pavojų ar ne, jie gali pasislėpti būtent tame objekte ir ten būti saugus atitinkamą laiko tarpą. Bet kalbant apie mūsų tokius tolimesnius darbus. Tai. Visa šita situacija Ukrainoje, karas, mus paskatino kitaip pasižiūrėti civilinę saugą ir vidaus reikalų ministerija paruošė civilinės saugos koncepciją. Visiškai naują požiūrį, kaip mes matome tą civilinę saugą, ar ne, galbūt būtų aišku puiku, mes jeigu galėtume nueiti, tarkim, Izraelio keliu, ar ne, arba tarkim, Suomijos keliu. Privalomai, kad kiekvienas, tarkim, namų ūkis, namas, kad ir sakant, turėtų. Taip, tai yra brangus dalykai ir, aišku, pirmas dalykas, ką mes sakom. Mes pirmiausia sakom, kad turim koncentruotis ir didžiausią resursą skirti mūsų valstybės krašto gynybai, tai yra krašto apsaugai, tai yra gynybai. Kad neįvyktų situacija, kai reikia priedangos. Tai yra pirmas dalykas. Investuojami tai, mes esame NATO nariais, ar ne, ir tai yra visa reikalinga ginkluotė, reagavimas turi būti maksimalus. Aš manau, kad čia yra pagrindinis dalykas. Antras dalykas, mes turime turėti konkrečias vietas ir mūsų naujojo civilinės saugos koncepcijoje yra numatyta, kad mes turime tikslą pasiekti, kad 50% Lietuvos gyventojų, esant tokiam pavojui, turėtų galimybę pasislėpti. Mūsų toks tikslas. Šiuo metu esam pasiskaičiavę, kad ką dabar yra pateikę, ką esam susiskaičiavę, kad apie 20% Lietuvos gyventojų turėtų galimybę pasislėpti. Bet čia šitą vietą piktas žmogus sakys, o tai ką kiti 50% jau ne žmonės? Kitas dalykas, koks mūsų tikslas yra evakavimas. Tai yra žmonių evakavimas iš nesaugių vietų. Tai yra nelaikyti žmonių, na, tarkim, konkrečiose vietose, kad jie būtų pasislėpę, bet stengti žmonės perkelti į saugias vietas. Tai yra dalis žmonių, reiškia, pasislėpę tose būtent priedangose, kol yra pavojus, bet kitas pagrindinis mūsų tikslas yra evakuoti žmonės į saugias vietas. Todėl mes ir kalbame apie pratybas, apie tai, kad turime didesnį dėmesį skirti pratyboms. Ta ir darome, dabar planuojame ir bendras pratybas kartu su mūsų Baltijos šalimis, su Lenkija, su Suomija. Ir matyt, turime šlifuoti tuos savo bendrus veiksmus, bendrą pasiruošimą, nes daug komponentų sudaro tą civilinę saugą stiprinančius komponentus. Gerai, dabar mes truputį būsim padrikinės ministrai. Na, čia toksai labai. Neturi labai. Pas mane labai daug. Ministerija mūsų yra atsakinga už labai daug sričių. Ir man ministrė, mano žmona, ne tik vandenį jūs atnešė, bet ir kavos, tai prašau. Taip, tai aš norėjau pasakyti, kad kadangi mes neturi marės laiko, mes būsim padriki, kai kurie klausimai gali kartoti ir taip toliau, tai atsiprašau dėl to iš karto. Remigijus įdomaujasi, grįžtant prie tvoros su Baltarusija. Aš mačiau kadrus, kurie labai suerzino mane. Akivaizdžiai baltarusių silovykai, vadinkim, kariški šiuo atveju turbūt, ar ten jų spectarnybos kitokio pavadžio, karpo tvorą. Tvora, jeigu aš teisingai suprantu, yra mūsų teritorijoje. Ar yra atvejų, kai tokie asmenys buvo nukauti, nesakysiu, bet kokiu yra buvę imtasi priemonių, jeigu yra buvę imtasi priemonių?
šitais konkrečiais visiško atviro agresijos akto atvejais? Pirmas dalykas, ką aš noriu pasakyti, kas yra efektyvi sienos apsauga. Ją sudaro keletas komponentų. Pirmas dalykas – fizinis barjeras. Mes jį pastatėme per metus, kaip ir sakė. Antras komponentas yra sienos stebėjimo sistemos, kurios yra labai svarbios tam, kad pareigūnai galėtų greitai sureaguoti. Greitas reagavimas. Taip. Greitas reagavimas. Šiuo metu turime apie 55% teritorijos su Baltarusija padengta sienos stebėjimo sistemomis. Dabar labai labai mes tikrai spartinam tą procesą, kad visas tas fizinis barjeras būtų padengtas sienos stebėjimo sistemomis. Tai yra tikrai toksai labai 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 rimtas iššūkis, yra iškeltas uždavinys mūsų statui, nes jie yra atsakingi už tai, kad padengti būtent sienos stebėjimo sistemomis. Nes dabar tie atvejai labai dažnai, kur dažniausiai, kur yra karpomas fizinis barjeras, vyksta ten, kur nėra sienos stebėjimo sistemos. Ir jie tą aiškiai žino, taip? Ir jie tą žino. Todėl mes turime uždavinį, kaip galima greičiau padengti ir užtikrinti reagavimą. Bet kalbant apie kitą mūsų reagavimą ir kalbant apie mūsų veiksmus, ar ne, tai tikrai turiu pasakyti, kad pareigūnai, institucijos, dirbam prie to, kad, na, kad turėti rezultatą. Aš irgi labai tikiuosi. Aš labai noriu, kuo greičiau, kokią nors areštuotoją išsiminti. Aš irgi labai tikiuosi. Aš čia mano yra iškeltas uždavinys. Kiek jūs galite išduoti? Kiek veikia VR? Čia turbūt daugiau kariuomenės. Aš kalbu apie žvalgybą ir kontržvalgybą. Kokios ten nuotaikos? Aš turiu menį Baltarusiai. Ar yra jausmas jiems, kad jie susidūrė su žymiai kietesnių atsakų, negu jie tikėjusi? Ar yra kažkas, kad jie nuleidžia rankas? Ar atvirkščiai, jie barzelina? Ne, vienas dalykas, tikrai nesitikėjo mūsų tokio atsako, jie nesitikėjo neįleidimo politikos ir neįleidimo sprendimo. Tas akivaizdu, jo. Jie to nesitikėjo, jam buvo tai netikėta, nes įsivaizdavo, kad mes matyt, kaip ir numatyta mūsų europiniuose, reiškia, teisės aktuose ir kokios yra praktikos, koks yra tas požiūris ar ne, kad mes jo ir laikysimės. Bet mes ėmėmės nestandartinių sprendimų ir juos padarėm. Ir jie davė, labai, man atrodo, rimtą atsaką. Ir jie to nesitikėjo. Ir tikrai tą girdime, tas matyt, yra jam labai netikėta. Tai gerai. Bet jie tokie naivus, kad jie nesupranta, kad po to, kas vyko Europoje 2015-16, Europa, arba bent jau jos šiaurinė dalis, kaip mes, labai pasikeitė. Juk jeigu ne tai, ne antplūdis, kur Merkel atidarė šliuzus, tai mes turėtume žymiai baisesnę situaciją, ne? Tai jo, šitie dalykai, migracijos procesai vyksta ir tai yra rimta problema. Ir mes šiandien kalbame iš tikrųjų apie tai, kad reikalinga tokia, sakyčiau, na, vieninga politika ir vieningas požiūris. Aišku, labai skiriasi tie procesai, kai sakau, vienas dalykas, kai tam tikros valstybės instrumentalizuoja migraciją ir naro spaudimą, tai yra viena, kitas dalykas, kai tie procesai juda visai dėl kitokių priežasčių. Bet aš matau, kad vakarų valstybės patiria didelius iššūkius ir jos nebuvo suinteresuotos, tarkim, kad atsivertų dar vienas naujas migracijos kelias. Jo. O buvo be 5 minučių. Iš tikrųjų, su Baltarusijos režimo įsitikinimu, kad mes čia, na, tikriausiai nedarysim jokių sprendimų, matyt, buvo tikimasi atidaryti šitą naują kelią, kuris, na, sakyčiau, pakankamai saugus, ar ne, nereikia kažkokiam tai jūrom keliauti, žinom, na, tai yra pavojinga, o čia pakankamai saugiai savo atskrendi čarteriu ir tada keliauji ir gal nelabai gal ir taip, na, sudėtinga patekti savo svajonių šalį, nežinau, kažkur tai. Vokietijoje. Na, Vokietijoje arba kažkur kitur. Arba Limpopo. Ne, čia kitas kryptis. Nemažai kas klausia, tiksliau, du žmonės klausia, aš dabar nesimenu jų vardų, apie Amnesty International, apie organizaciją, kuri pastaruoju metu labai liūdnai nuskambėjo karo Ukrainoje šviesoje, čia buvo prieš savaitę ar dvi, ir kaip jūs jie nervuoja, kaip jūs su tuo susitvarkote? Žinote, po tos jų išsakytos pozicijos dėl karo Ukrainoje, man atrodo, viskas susidėliojo. Būtent. Aš priminsiu tiems, kas nežino. Lentynėlės. Kas nežino, mes priminsim, kad Amnesty International implikavo, kad Ukraina neproporcingai ar kažkaip negerai daro, kad iš esmės, kad kariauja karą gynybinį.
Kažkas ant tokio buvo. Tai va būtent apie tai ir kalbant, tai tada tą jų poziciją vertinė atitinkamai. Ja. Tai šiuo atveju, man atrodo, tai viską ir pasako. Gerai. Gerai, pakalbėkim apie komunikaciją. Aš išsakysiu savo požiūrį, jūs mane sukirskit ar pritarkit, kaip jums čia išėjęs. Aš matau, kad vyriausybė, kurią aš pats asmeniškai vertinu gana teigiamai ir man atrodo, kad viskas ten yra gerai, išskyrus kai kurias niuansus, bet čia tik to. Bet vyriausybėje gera komunikacija užsiima pirmoje vietoje. Anušauskas, antroje vietoje jūs. Kiti komunikacija kažkodėl neužsiima arba užsiima labai blogai, arba aš nematau. Kame reikalas? Juk tai neužsim... Labai geras pavyzdys Arvydas Anušauskas. Jis, jo labai geri reitingai yra. Ir tik tai dėl to, ne, aš nesakau, tik tai dėl to, bet labai nemaža dalim dėl to, kad jis tiesiog netingi rašyti Facebook'ą tai, ką jis rašo. Ir jūs irgi neatsiliekat. Nu, truputį gal atsiliekat. Kodėl kiti to nedaro? Kame reikalas? Nežinau, sunku pasakyti dėl atskirų kolegų ar ne, kodėl jie pasirenka vienokį ar kitokį komunikacijos kelią. Aš paprasčiausiai galiu pasakyti, labai gerai išmokau tas pamokas, kurios buvo per migracijos krizę, kad komunikacijai reikia skirti dėmesio. Mhm. Ir ne tik, kad komunikuojant su žiniasklaida, bet man atrodo labai svarbu skirti dėmesį ir komunikuojant su visuomenė, su bendruomenė, aiškinant, kodėl vieni arba kiti sprendimai yra daromi. Čia laimim kova dėl širdžių. Tas yra labai svarbu žmonėm paaiškinti, kodėl vienas ar kitas sprendimas daroma, kodėl, nes žmonėm reikia tų atsakymų ir pasakyti jų kalbą, suprantamai, aiškiai. Ir žinoma, visada atrodo, galbūt to laiko nėra. Tas atrodo, kad yra procesai ir tikrai jie labai įsuka ir ypatingai, kai krizinės situacijos yra, bet matyt, visada reikia sustoti ir matyt, pasakyti, kad privalom ir tavo kaip lyderio ar ne užduotis yra skirti tam dėmesio. Aišku, žinoma, komanda. Mhm. Komanda yra labai taip svarbu. Mhm. Kad jau mes pradėjom jūs vertinti kaip politiką daugiau negu vidaus veiklų ministrą, prie ko mes būtinai grįšim. Ar ne, Vladimiras Laučius nesiniai yra pasakęs, kad 24 metais, kai vėl vyks rinkimai, konservatoriai greičiausiai laimės. Dėl ko? Dėl to, kad opozicija nelabai turi pajėgumų ir nelabai nori eiti į politiką. Ir čia aš su jo dalinai sutinku. Klausimas, ar jūs save matot kada nors Lietuvos premjerę? Žinote, aš pirmiausia galvoju apie tą poziciją, kurią šiandien turiu, ar ne? Ja. Ir pirmiausia, mano iššūkis yra matyt pasiekti tuos rezultatus, ar ne, tuos tikslus, kuriuos turime. Ir man atrodo, yra ką dar čia nuveikti ir ką padaryti. Mhm. Ir gyvenimas toks yra, matyt, ir jisai pasiūlo savo iššūkių, bet pirmiausia, matyt, reikia įveikti tuos iššūkius, kuriuos turi. Mhm. O paskui jau žiūrėti, kokie tie iššūkiai gali būti ateityje. Labai diplomatiškas atsakymas. Nukrypkim vėl į vidaus veiklų ministeriją ir policijos departamentą. Policijos tyrėjų lygis, aš susidūriau savo kailiu, yra labai žemas, Agnė. Ta prasme, ten yra, aš nenoriu pavardėm, atrodys kaip kerštas ir panašiai, bet iš vieno mano atsiliepimo į nusprendimą nutraukti kiteisminį tyrimą, aš surašiau štai tokį dalyką. Nutarimo surašymo atmestinumą ir neprofesionalumą demonstruoja tai, kad nutarimas, o tiksliau jo pradžia, kurioje dėstama reikalas, nesurašytas itin atžagareiviškai, neatsakingai, su grubiamis skirybos ir logikos klaidomis vienoje trumpoje pastraipoje įsigudrinama praleisti nemažai sakinio struktūrai ir logikai būtinų žodžių, nepaisoma pastraipų tvarkos, pasakio nededamas taškas, na, čia tiek to jau su klaida parašytas mane apšmeižusio asmens vardas, nemokšiškai dalį informacijos situojamame tekste. Nenoriu čia labai išsiplėsti. Čia yra mano atsiliepimas. Aš jį cituoju dėl to, kad aš laimėjau šitą dalyką. Ir prokuratūra jau pažiūrėjo kitomis akimis į mano šitą pareiškimą. Ir tas mane nuskriaudęs asmo buvo susilaukė teisingumo. Bet iš esmės kiekvienas toks atvejis, čia šmeištos atvejis yra. Aš susidūriu kiekvieną kartą su lygiai to pačiu. Lygiai tą patį tyrėją surašo lygiai taip pat neprofesionaliai, atžagareiviškai, atmaza. Čia buvo nuomonė. Tada tu skundi, tada žiūri iš naujo. Ir kartais laimi, kartais nelaimi. Kitaip sakant, policijos tyrėjų lygis mano gal ir labai žemas. Ir jūs apie tai žinot. Kalbant apie pareigūnus, ar ne, aš manau, kad ko mums labai šiandien reikia valstybėje, tai yra pareigūnų rengimo. Taip. Profesionalaus pareigūnų rengimo. Nes tai yra raktas į sėkmę turint ateityje
na, aukšto lygio ar ne kvalifikuotus ir stiprius, tarkim, tyrėjus. Tai šiuo atveju, matyt, tai yra vienintelis kelias ir mes tikrai dabar ties to klausimu labai daug dirbame kartu su Švietimo ir mokslo ministerija ir tikrai kalbamės ir su policijos departamento vadovybė, kaip pastiprinti būtent šitą grandį ir na, apskritai būtina investuoti į pareigūnų kvalifikaciją. Jūs pripažįstat, ar iš dalies pripažįstat, kad ten yra nepiragė? Aš manau, kad visokių tų įvykių ir atvejų būna ir visokių žmonių yra matyti sistemoje ir čia matyti taip jau atsitinka, kad ir tenka apgailestauti, bet klausimas, matyt, neieško dabar reikia kaltų, o pirmiausia dabar reikia galvoti apie tai, ką mes galime padaryti, kaip mes galime savo policiją sustiprinti, kaip padidinti jų kompetencijas. Ir pirmas dalykas tai yra pareigūnų rengimas, nes šitoje situacijoje mes tikrai turime nemažų iššūkių ir tikrai esame numatę atitinkamą kelią, kaip tą sustiprinti. Ir kalbame, žinoma, ir su policijos departamentu. Ir pirmiausia, pradėkime nuo to, kaip policija turi atrodyti. Ir aš, man atrodo, galiu drąsiai pasakyti, kad policija yra padariusi pažangą. Didžiulę pažangą, nes šiandien, šiandien pasitikėjimas policija yra išaugęs. Nu, ir mes esam pasiekę Skandinavijos lygmenį, ar ne? Pagal pasitikėjimą, visuomenės pasitikėjimą. Ir gerokai lenkiam Lenkiją, kaip aš atsimėjau. Tai yra matyt, na, vis tiek didžiulis darbas buvo padarytas ir tas neatsitiko per vieną naktį, per vieną dieną. Ne. Bet akivaizdu, kad mes neturime sustoti, yra kur dar investuoti. Policija dabar ant laurų užmigusi tiesiog nekreipia dėmesį, kai vykdomi antivalstybiniai nusikaltimai. Vėl mes jų akmenukai dažo. Bet tikėkime, kad susitvarkys viskas. Mes tikrai esame reiklus ir tikrai keliam tuos klausimus ir aš matau tą tokį bendrą darbą ir norą keistis. Man atrodo, kas yra labai svarbu, yra noras keistis ir noras tobulėti ir aukti ir eiti į priekį. Aha. Ir aš iš tikrųjų matau iš policijos departamento pozicijos. Ir tikrai esam pasiruošę mes savo ruoštų iš vidaus reikalų ministerijos pozicijos pat viską padaryti, kad investuoti ir gauti rezultatą. Agne, aš senokai, prieš 11 metų dabar jau, bendravau su labai aukštu policijos pareigūnu grafiti tema, grafiti vandalizmo tema. Ir jis pasakė, man labai strigo ir iš esmės, kiek aš žinau, dabar tas irgi nėra pasikeitę, kad jis sakė maždaug tokį dalyką, kad mes, policija, tuos vandalus tai pagaunam. Bet problema yra teismai ir prokuratūros, kurie nesupranta, kokio čia masto yra negerovių darimas ir jie juos maždaug paleidžia ir sako, jūs ką neturit ką veikti, kaip banditai gatvėmis laksto. Dabar miesto savivaldybė, kalbant apie Vilnių, irgi yra embrioninio lygio supratime, kas yra grafiti vandalizmas. Aš neseniai gaunu raštą, kuriame kažkokia moterėlė surašo, kad keliais punktais kaip kovosiu grafiti ir vienas iš jų yra nupiešti legalų piešinį ir tada grafitistai maždaug netrolioja. Tai yra nesąmonė. Statistika rodo, kad jeigu tu nupieši grafiti, man nėra kažką, tu pat atsiranda kitų vandalizmo aktų. Bet jeigu tas prieš tai darbas, vadinkim, buvo teisėtas. Aš turiu minėti, kad lygis iki šiol savivaldos yra labai žemas. Policija tuos gali pagauti ir gaudo, kai nori. Ko mums tikėtis ateity iš to klausimo? Aš visai nesinei, aš dar įsitrepsiu, visai nesinei pavažiavau aplinkui Baltijos jūro prieš laikrodžio rodiklę. Tai Talino švarutėlis, Helsinki švarutėlis, Turku švarutėlis, Stokholmo švarutėlis. Kopenhagą švarutėlę, lyginant su Vilniu? Matyt, čia yra tas bendras darbas. Čia ne tik vienos institucijos atsakomybė, bet toks bendras darbas šiuo atveju labai svarbu yra savivalda ir prevenciniai dalykai, man atrodo. Visos priemonės tai reikia pasakyti, kad ilgą laiką, bent jau ką aš matau, kad suvokimas, kad už prevenciją yra atsakinga tik tai policija. Mhm. Aš tą dalyką matau ir mūsų tam tikram požiūrį ir kai kuriuose teisės aktuose. Ir jo, tas požiūris yra toksai ir iš institucijų kitų, bet tai nėra tiesa. Už prevenciją yra atsakingos gerokai daugiau institucijų. Tai šiuo atveju pirmiausia pradėkime ir savivaldą, jos vaidmuo, kalbėkime apie kitas institucijas, švietimą ar ne. Tai yra kompleksas visų institucijų. Ir man atrodo, kad šiuo atveju, kalbant apie šitą problemą, tikriausiai reikia sėsti ir kalbėtis, ką galim padaryti. Yra konkreti savivaldybė, konkrečios problemos, ką mes galime kartu nuveikti. Ir va, kaip suprantu, artėja savivaldos rinkimai, matyt, tai yra galimybė iš tikrųjų pakalbėti ir ne tik pakalbėti, o paklausti apie konkrečius veiksmų planus,
ką mano ar ne apie viešosios tvarkos užtikrinimą. Aš paklausim Benkunsko, ką jis apie galvoja. Gerai, dar vienas klausimas. Policijos remėjas, kiek tai yra gyvo šiandien? Ar tai veikia, ar tai yra efektinga? Aš tikiu visuomenės įsitraukimu ir pilietinės visuomenės aktyvumu ir ta labai svarbia vieta mūsų visuomenės gyvenime. Tai yra labai svarbu. Ir aš matau pokyčius mūsų visuomenėje ir tikrai ir labai džiaugiuosi tuo, nes nu, kitu atveju negali visko statyti ant institucijų. Jeigu nėra visuomenės, ar ne, tai visuomenės supratimo, palaikymo, na, mes galim matyti institucijas, kurios yra, tarkim, na, atlieka tam tikrą priežiūrą, ar ne, baudimą kažkokį tai, kontrolę. Bet visuomenė taip pat gali savo buvimu irgi tuos dalykus kartais, bet kitokią formą užtikrinti. Ir tas bendras darbas, bendra simbiozė gali iš tikrųjų leisti mums užtikrinti tokį saugesnį, na, darnesnį, bendruomeniškesnį, tampresnį būvį. Kalbant apie bendruomenę, ką daryti, jeigu mano koks nors, hipotetiškai mano, kaimynas turi šunį ir tas šuo loja ištisai. Ir kaimynas mano, kad šuo loja dėl to, kad jis turi lot, nes tai yra šuo. Ir jeigu tu kaimynų pasakai, aš atsiprašau, jūsų šuo loja, ir kaimynas mane klapsi akim ir žiūri ir sako, nu, tai ką man nušaut, šunį ar kaimyną? Nu, gal reikia susitarti? Na, aš tą bandau daryti. Bet tas labai sunkiai skinasi kelią. Žmonėms atrodo, kad jeigu yra šuo, jis turi loti. Arba, o gerai, o jūs kaip vidaus reikalų ministrė, ar žinot, nuo kurios valandos negalima triukšmauti, pavyzdžiui, pjauti malkas sodose? Na, čia tokie, žinot, dažnai būna tokie supratimai, kad policija šiuo atveju, kiekvienu tokiu atveju turi atvykti ir imtis veiksmų, ar ne, kažkokiu tai nubausti kažką, tai išvežti ir... Bet įsivaizduokim, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad mes savo policijos pajėgumus, ar ne, atitraukime nuo rimtų problemų. Ir čia gali, kaip sakant, jokauti, bet aš manau, kad nu, pirmiausia, aišku, policijos tikriausiai darbas turėtų būti kitose prioritetuose, bet žinoma, tokiu atveju neišvengi. Bet jeigu žmogui dėl triukšmaujančio kaimyno taip dreba rankos, kad tuoj įvyks homicidas, policija turi skubėti, ar ne? Savivaldos institucijos taip pat turi viešą tvarką užtikrinančius asmenis ir aš manau, kad galima išnaudoti ir būtent šiuo atveju šiuos asmenius, kurie galėtų atlikti funkcijas, nes na, tiesą pasakius, ką šiandien matau, tikrai mūsų, tarkim, policija atlieka labai daug funkcijų. Ir ypatingai krizių metu, ar ne, kurios užklupo Lietuvą, mes tikrai pamatėm, kad policija įsijungia ir, tarkim, kai reikia užtikrinti, ar ne, kontrolę COVID-o metu, tų visų ribojimų laikymasi, policija ateina į pagalbą. Kai reikia šiandieną mums pagalbos su nelegalia migracija, ar ne? Šiandien taip pat mes turime policijos pareigūnus, kurie yra prie sienos ir antroji, trečioji linijoje padeda mums užtikrinti sienos apsaugą. Mes matom jų pagalbą, kai reikia šiandieną užtikrinti pačių neteisėtų migrantų apgyvendinimo centrų, reiškia visą darbo organizavimą, nes jie turi kompetencijas, ateina, arba dabar netgi su karo pabėgėliais iš Ukrainos. Aš tikrai esu dėkinga mūsų institucijom, kurios yra tikrai universalios ir esant sudėtingai situacijai, gali ateiti pagalbą valstybei. Nepasako, kad čia atsiprašau, čia mane priklauso, bet nu, mes sugebam ateiti ir pasakyti, gerai, ateisim į pagalbą ir padarysim. Sugebėsim kartu dirbti su kitom institucijom. Nu, tas yra tikrai pasididžiavimą keliantis dalykas. Aš nesimu, kas klausia, bet vėliau gal pavardinsiu. Keli žmonės teiraujasi apie atverktiną not jų prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento būseną, lyginant su policijos, jeigu aš teisingai supratau, ką gali šito pat. Tai pradėjus dirbti vidaus reikalų ministerijoje, mes pamatėme, kad labai skiriasi, tarkim, tas pats, kalbant apie atlyginimo ar ne sistemą, pamatėm, kad labai didelis netolygumas mūsų sistemoje, jeigu kalbėti apie priešgaisrinę apsaugą ir, tarkim, policiją arba kitas mūsų institucijas. Tai pirmas dalykas, ką mes pradėjom daryti, tai pradėjome, na, lyginti tą situaciją, nes nu, tai neteisinga ir na, nebuvo paaiškinimų, kodėl buvo nueita tuo keliu.
Na, kalbant apie aprūpinimo dalykus, ar ne, apie priemonės, tikrai buvo, na, labai graudu girdėti, kai, tarkim, buvo atitinkami gaisrai, rezonansiniai, čia aš kalbu apie Alytaus atvejį ir kai matėme, kad mūsų pareigūnam trūko atitinkamų priemonių, kurios leido jiems užtikrinti saugumą savo ar ne, ir efektyviai atlikti savo funkcijas. Tai šiandien einam tuo keliu, kad mes tikrai einame link to, kad mūsų pareigūnai turi turėti visas būtiniausias priemonės, jų saugumą užtikrinti. Einame link to, kad visa moderniausia technika, moderniausios reikalingiausios priemonės taip pat atsirastų. Ir šiandien, kai aš matau, kai vyksta tokio pobūdžio na, pavojingi gaisrai, čia buvo Kaune gaisras ir kai mes lyginom situacijas, mes matom, kad tai suveikia. Tas aprūpinimas, tos visos priemonės, kurios buvo nupirktos, įgytos, jos tikrai veikia ir leidžia žymiai geriau suvaldyti tą patį gaisro procesą ne, ir kartu apsaugoti mūsų pareigūnus. Ja. Tai tikrai einam tuo keliu, aprūpinimas yra prioritetas, nes nu, labai svarbu pirmas dalykas tos žmonės apsaugoti, kurie eina na, šitą labai svarbią funkciją valstybei. Ja. Ja. Bet kartu, žinoma, ir užtikrinti ir žmonių saugumą. Kažkas iš komentatorių rašė, kad kai, jeigu aš teisingai supratau, kai kurie ugniagesiai yra priversti uždarbiauti Skandinavijoje, kad išlaikytų. Tai tą kryptimį yra dirbama, tikiuosi. Tai žinoma, mes dirbam ir darbo užmokesčio didinimas ir kalbant apie šių metų naują biudžetą, tai mes ir taip pat didžiausią prioriteto dalį skiriame būtent darbo užmokesčio augimui ir jisai didės vėl, kaip ir praeitais metais. Algis čia patronas klausė, mes jau kalbėjome apie penktosios kolonos kardimą Lietuvoje, ten tarp ir policijos pareigą pasitemti šitam laukė. Tada mes turim, jo, yra apie tai kalbėjom. Paulius klausė, ar nenumatomai įstatymiškai pareigoti, kad kiekvienas naujas pastatas turėtų ir slėptuvę, mes apie tai kalbėjome. Aš gal nepasakiau, gal aš jau dar papildyti apie tas slėptuvės. Tai kalbant apie teisinį reglamentavimą, mes esame numatę dabar naujame krizių valdymo įstatymo projekte. Atsiranda reikalavimas naujose statiniuose, jeigu kalbėsime apie viešosius pastatus, jeigu tenais telpa daugiau negu 200 žmonių, tai tokiuose pastatuose juos projektuojant bus privaloma ir pagalvoti apie būtent priedangos įrengimą ir taip pat kalbant apie privačius pastatus, jeigu tai yra daugiau negu 5 aukštai, taip pat 5 aukštis namas, taip pat bus privaloma įrengti, suprojektuoti. Nuo 5 aukštų, aš galvoju, čia nuo individualaus namo, bet čia turėtų žmonės patys būti patingi. Pirmas dalykas, mes einam tuo keliu, tai čia yra mūsų pasiūlymas, kuris yra numatytas teisės aktuose. Ja. Klausia Martynas, ką galėjote padaryti geriau? Visada galima padaryti geriau. Aš, kaip sakiau, esu labai savikritiška savo ir labai reikli savo pačiai, asmeniškai. Ir kaip sakau, atsižvelgiant į tą pačią situaciją, kad tai buvo sudėtinga, aš manau, kad visi sprendimai, kuriuos mes priėmėm, buvo teisingi, bet kaip ir minėjau, galbūt, kaip sakau, ta dalis komunikacijai buvo nepakankama. Ne? Tarkim, ką daryčiau kitaip, tai galbūt skirčiau matyt daugiau dėmesio šitai daliai. Paaiškinimui ir... O buvo grinė tokių būtinių atvejų, kai jums pažįstamas ar pusiau pažįstamas žmogus, kur nors vakare, nebūtinai prie alaus, o prie kavos, ir sakė, Agne, nu kodėl čia taip ir taip, o jūs ėmėt ir išaiškinot ir laimėjot toje vietoje? Būna visokių situacijų. Būna, kad prieina žmonės ir dėkoja už darbą. O tas tai būna kažkaip tikrai labai... Tai dabar jau daug kas pamatė. Daug kas buvo labai vokalus apie jūsų blogą darbą tuo metu, kai jūs pačiam įkarštai buvot. Jie vėliau tapo tais, kurie įvertino tą. Tas jūs turbūt pastebėjote, ne? Klausia, va, čia rimtas klausimas, Felėsi klausia, kodėl buvo įleisti tie keli tūkstančiai turistų iš Baltarusijos? Ar visiems nelegaliai kirtusiems sieną yra iškeltos baudžiamosios bylos? Jei ne, kodėl? Kiek žinau, be ką visiems vienodai turi galioti. Čia yra rimtas teisės klausimas. Pirmas dalykas, aš kaip ir minėjau, kad europinė teisė ir ta visa migracijos politika, ką sako, kad na, įprastai, jeigu ateina žmogus ne, ir sako, aš prašausi prieglobščio. Pagal tą visą europinį reglamentavimą, kuris buvo na, iki to, iki kol mes susidūrime su
su hybridinė ataka buvo toks, kad mes turėjom išgirsti tokį asmenį ir pradėti jo prieglobščio procedūros nagrinėjimo procesą. Tai yra, sakau, kad mūsų pareigūnai turėtų dirbti tokiu atveju vien tik tai kaip administratoriais, ar ne viešbučio. Tai yra registruoti šitos asmenis ir galvoti, kur juos dabar nuvežti ir apgyvendinti. Nes tą sako europinė mūsų teisė. Viskas galbūt ir gerai, kai žmonės iš tikrųjų yra karo pabėgėliai ar ne, kai jie bėga nuo kažkokių tai blogų dalykų ir jiems tikrai reikalinga pagalba. Bet kai šiuo atveju yra hybridinė ataka, kai yra instrumentalizacija, šiuo atveju valstybės narės turi turėti teisę gintis ir turėti kažkokius tai kitokius įrankius ar ne, galimybę priimti kitokius sprendimus. Iki šiol to nebuvo numatyta niekada ir net nebuvo diskutuojama europinių lygmenių. Bet atsitikus šiai situacijai, tai pirmiausia, nebuvo taip paprasta, kad pirmą dieną mes galbūt ir būtumėm norėję tą padaryti, bet reikėjo rasti sprendimus, reikėjo ieškoti ir to tokio pritarimo pačioj Europos komisijoje. Ir tai nėra taip paprasta. Aš galiu pasakyti, tam tikrai reikėjo skirti labai daug energijos, laiko ir pastangų. Nes tas požiūris europinis, jisai, sakyčiau, visai kitoks, gerokai skiriasi nuo mūsų, ar ne, ir tas supratimo situacijos, jisai ne taip lengvai atėjo. Tam reikėjo labai daug darbo, kad įtikinti, kad čia yra visai kiti dalykai. Tam įvyko ir Europos Sąjungos vidaus reikalų komisarės vizitas Lietuvą. Jisai buvo čia, mes jį rodėm situaciją. Kada? Kaip čia, pačiam įkaštį? Jisai vyko būtent tuo metu, kai mes, pirmas dalykas, mes viską dėliojomės taip, kad atvyko komisarė ir kitą dieną mes priėmėm sprendimą, oficialiai buvo padėtas parašas ant apgrįžimo arba neįleidimo. Ir tiesiog nuo to prasidėjusiai. Ar buvo taip, kad jūs tiesiog parodėt tvorą, parodėt Baltarusių, ten per žiūronus jinai pažiūrėjo? Man susišaukė, aišku, tragiškumo mastas visiškai nesulyginamas, kai Van der Leyen pamatė Bučią, aš mačiau jūs veidą, kaip pasikeitė jūs požiūris ir daugelio europiečių. Tai gal jūsų minima komisarė irgi pamatė tuos gudruolius už nugaryje, kurie stumė tą minę. Ar jūs parodėtumėte? Matyt, tas irgi suveikia tas situacijos pristatymas, kokia jį yra, kad tai nėra šiaip procesai, tai nėra šiaip žmonės bėgantis nuo karo ar ne, nuo kažkokių tai kitokių blogybių, kad tai yra žmonės sumokantis pinigus ar ne, už tai, kad juos čia atgabentų, o tame procese dalyvauja Baltarusijos turizmo agentūros susijusios su režimu ir ta prasme visi tie procesai vyksta taip, kad yra netgi tam tikra reklama, sąmoningai skleidžiama tam, kad tas procesas dar labiau įsisuktų ir tame dalyvauja labai aktyviai Baltarusijos režimas. Tuos dalykus reikėjo išaiškinti ir tada atsirado šitas sprendimas. Jis nebuvo paprastas, nes, žinote, viena vertus priemu šitą sprendimą, visi sakė, o kodėl jo nebuvo anksčiau, bet kita pusė, ir ta prasme, ta pati europinė pusė sakė, praeuropietiška ta pusė sakė, tai čia nehumaniška, taip negalima elgtis. Taip. Kaip jūs čia elgiatės, tai reikia priimti visus, kaip jūs čia dabar, ne žmonės jūs ir visokių netgi ir pavadinimų teko išgirsti savo atžvilgių, tarkim, dėl šito sprendimo. Bet aš manau, kad tas sprendimas buvo labai teisingas ir kalbant apie, taip, mes priimėm sprendimą savo nacionalinių lygmenių, tai buvo mano padėtas parašas, pirmas dalykas reikėjo surasti tas formuluotės, susitarti su Europos komisija, paaiškinti jai, kad toks sprendimas bus, nes esame vis tik tai Europos Sąjungos narė. Tai buvo vienas dalykas, tas mano parašas padėtas ant šito sprendimo. Kitas dalykas, mūsų darbas tam, kad keisti europinę teisę. Ne. Tai mūsų paruoštas gerinti. Taip, pagerinti ir kad joje atsirastų būtent tie dalykai, kurie mums yra svarbus ir iš praktinės pusės.
Tai yra susijęs su hybridinė ataka, kad valstybėm narėm atsirastų galimybė naudoti tokius instrumentus arba tokius sprendimus, kai yra nepaprastoji padėtis, kai yra ekstremali situacija, na, kad mes galėtumėm gintis, duoti įrankius gintis. Nes kitu atveju, na, mus palieka be galimybės apsiginti. Ir ne tik, kad patiem apsiginti, bet ir ginti Europos Sąjungos išorės sieną. Tai teko dirbti ir dar tuo, kaip sakant, klausimų, tą kryptimį. Ir pavyko iš tikrųjų sutelkti nemažą Europos Sąjungos šalių palaikymą. Iš tikrųjų nesitikėjau, kad čia teks tiek daug to tarptautinio formato, kaip vidaus reikalų ministrai, ar ne? Ja. O teko telkti ir tą palaikančių šalių alijansą, subūrėme 16 šalių, kurios mus palaikė, mūsų sprendimus ir tai buvo, na, man atrodo, labai stipru, tam, kad mūsų balsas būtų išgirstas. Arūnas Kutkevičius, šio klausimo aš supratau, kad jis apgailestauja, kad daugybė migrantų pagyveno stovyklose, pakentėjo, dabar sibarstė apie Europą. Ar jis kažko nesupranta, rašo jis? Na, kalbant apie sprendimus, tai tas sprendimas, kad Lietuvoje migrantai buvo apgyventinami stovyklavietėse arba tos apgyvendinimo vietose be galimybės, be leidimo jiems išeiti iš tos teritorijos, man atrodo, buvo labai griežtas ir jisai buvo labai svarbus, nes mums leido nusiųsti žinutę į konkrečias šalis, pirmiausia, galbūt Iraką, tiems asmenims, kurie planavo, kurie norėjo organizuoti toliau tas schemas, kad... Kuriems atrodo, kad čia rado aukso gyslą. Kad nebus tokio proceso, kad jūs atskrisite su čarteriu, su turistiniam vizom į Minską, tada su pareigūnų palyda pateksite į Lietuvą, tada jūs čia gražiai pasitiks, užregistruos, nuveš kokį nors, reiškia, europietiškai įrengtą apgyvendimo centrą, pamaitins, jūs pailsėsite, tada jūs pasikviesite savo draugus, nežinau iš kur ten, ir jie jūs paveš iki Austrijos arba Vokietijos. Ne, taip nebus. Mes priėmėm sprendimą, kad taip nebus ir čia jūs nepiknaudžiausite mūsų migracijos prieglobščio sistemą, nes mes pamatėme, na, tas spragas, kuriomis norėjo pasinaudoti Baltarusijos režimas ir priėmėme atitinkamus įstatymus. Ir tie sprendimai buvo labai griežti. Lyginant su kitomis valstybėmis, mes tikrai priėmėm, sakyčiau, tokį, na, sakyčiau, rimtą sprendimą, bet jis davė rezultatų. Okay. Padėjo mums, beje, išsiųsti labai nemažai asmenų. Į tėvynę? Į tėvynę, nes jeigu žiūrėti tos pačius mūsų rezultatus, vargu ar būtų mums pavykę tokią didelę dalį asmenų, na, kadangi kalbant apie gražinimą. Yra problemos tokios, kad priverstinis tas gražinimas yra ne visada įmanomas. Yeah. Nes yra šalių, su kuriomis nėra atitinkamos sutartys pasirašytos ir tu jų negali priverstinai gražinti, nepaisant to, kad jie yra neteisėti imigrantai ir nėra prieglobščio prašytojai. Tai yra galimybė tik tai tą padaryti savanorišku būdu, jeigu tie asmenys sutinka. Tai, na, tai padėjo to žmonės įtikinti grįžti namo. Ir mes pagal Frontexo, mano regis, vertinimą buvom iš tų šalių, kurie tikrai pirmavo pagal savanoriškus grąžinimus. Ir tai taip pat buvo matyti iš tų visų mūsų sprendimų, gerų sprendimų, teisingų sprendimų. Rezultatų. Agne, jeigu galima, dabar mes glaušiau atsakinėkite, jeigu kad daugiau aprieptume, nes aš dar kartą pakartosiu, čia Agnės ministrės laikas mus truputį riboja. Nikolajus Medvedevas prašo, kad jeigu galima, jūs dar kartą atsakytumėt visuomeniai, kodėl nebus paviešintas KGB agentų sąrašas. Klausimas kaip politikai. Klausimas kaip politikai, tai aš kažkada girdėjau, kad ir aš tame sąraše esu, tai kalbant, tai teko... Nes jūs jaunesnių, ne, tai kaip jūs galite tai fiziškai... Vienam kažkokiam tai leidiniai, man atrodo, aš buvau įrašyta ir kažkaip buvau labai nustebusi. Bet... Gerai, jis klausė ir apie priešgaisrinės apsaugos finansavimo klausimą, mes aptariam Žygimantas. Kodėl beveik visi vairuotojai visada viršyje leisina greitai? Gal galime gražinti baudos balų sistemą? Ir jis jums dar labai dėkoja, Žygimantas, už puikų darbą gynyboje nuo Baltarusijos hibridinių atakų. Tai gerai, vairuotojai, nenaudėliai. Na, žiūrint į situaciją, kuri yra mūsų keliuose, mes matom tikrai nemažą pokytį. Tai yra žuvusių
eismo įvykiuose tikrai skaičius yra mažėjantis, bet žinoma, yra dar kur pasitempti ir kur pasistengti. Tai tikrai einame link to, kad tos priemonės, kurios yra, ar ne, kurios yra daromos, pirmiausia, įstatyminis reglamentavimas, atitinkamos prevencinės priemonės, jos turi veikti. Ir nežinau, šiuo metu tai tikrai nėra svarstoma grįžti, tarkim, prie tos balų sistemos, bet galvojama apie kitas priemonės. Nors, aišku, mes turime ir kitokį požiūrį, mes turime atitinkamų politikų požiūrį, kad galbūt nereikia greičio matuoklių ir kitų dalykų, kad liberaliau galbūt žiūrėti. Aš pradėjau gauti baudas jau dėl to, kad viršiu visai nedaug, 11, pavyzdžiui, kilometrų per valandą. Ar galima padaryti, kad man nubrauktume tas baudeles? Aš turiu minį, kad padidėjo einama link zero tolerance, kas šiaip ko gero gerai yra, bet iki 10 turbūt dabar matuokliai, jūs kaip ministrai žinot? Tai pirmas dalykas, kad už matuoklius yra atsakinga ne vidaus reikalų ministerija. Taip va. Nu kas tada? Sėkimo ministerija. Sėkimo ministerija yra tokia? Susisiekimo. Šnipų ministerija, okei. Matas Užusienis, kaip ir sakiau, greitai klausimas atsakymas. Gal karo Ukrainoje šviesoje keičiasi požiūris į piliečių apsiginklavimą ir šaulių apginklavimą? Jisai keičiasi ir tie teisės aktai tikrai juda tiek vyriausybės lygmeniu, tiek parlamente. Ir tikrai suprantame, kad visuomenė yra susirūpinusi ne veltui ir tas šaulių bendruomenės augimas ir tai yra labai svarbu, man atrodo, kad šaulių bendruomenė auga. Jūsų šefė šaulė. Taip, žinoma, ir labai to didžiuojamės. Ir apskritai visą šaulių bendruomenę labai didžiuojamės, nes kas jau kas. Krizės tikrai parodė, kad galima atsiremti ir tai yra ta bendruomenė. Šauliai labai buvo taip, aktyvus. Tai yra tikrai ta bendruomenė, kurią tikrai galima atsiremti ir pasitikėti, kad jie ateis sunkiausių metų. Ja. Didžiulė pagarba ir tikrai savo pusės darom viską, kad palengvinti, pagerinti ir dar labiau pastiprinti šitą bendruomenę. Gerai, turinys klausia. Kaip ir iki kada pasienio kontrolė bus apginkluota iki kariuomenės lygio, kalbėjom apie tai. Taip, kodėl ponia ministrė taip lietai startavo su atbėgėlių apgrįžimu? Ilgą laiką susidarė įspūdis, kad jei ne ponas Kasčiūnas, būtume gėdojo Briuselio dūdelę dar ilgai. Na, visada yra lengviau kalbėti, o nedaryti. Tai aš tokį komentarą ir pasakysiu, kai teko tikrai daryti realius sprendimus, realius darbus, o ne tik apsiriboti kalbėjimu, tai matyt, gal taip ir susidarė toks įspūdis. Čia nėra taip, kad su Kasčiūnu dabar jūs turite perbūgusią katę tarpusą. Kasčiūnas labai gerai dirba, mano galvoje. Ne, viskas yra gerai. Tiesiog paprašiau yra matyt komentuoti, kai tu esi iš kitos pozicijos, kai tu daugiau gali kalbėti ir vertinti. Ir kai tau reikia realius sprendimus surasti ar ne, ir juos padaryti, tai yra visai kas kita. Dar toliau klausia mūsų Mantas, kokia valstybės strategija, ar bent jau galvojama tą linkme, kaip integruoti švelniai tariant į Rusijos informacinį lauką nudreifavusius rytinius Lietuvos regionus, Šalčininkai, Visaginas ir panašiai? Na, akivaizdu, kad tam reikia daugiau dėmesio skirti ir kalbant apie regionus, tai čia toks kompleksas tikriausiai priemonė turėtų būti ir kalbant per regionės politikos prizmę ir matyt politikų dėmesys. Andrius Kubilius tikrai labai daug tam skirdavo dėmesio būtent tų regionų situacijai ir pas asmeniškai buvo labai labai įsitraukęs. Aš tikrai manau, kad ir kultūros ministerijos ir toksai sakau, na, tai negali būti vienos ministerijos arba vieno politiko atsakomybės klausimas. Čia yra, man atrodo, visos valstybės atsakomybės klausimas. Gerai, įdomaujasi, kokiais pasiekimais ponė ministrė jau didžiuojasi ir kokius darbus planuoja užbaigti iki kadencijos pabaigos, kuriuos norėtų įsirašyti į pasiekimų sąrašą tolimesniam CV. Na, ką galiu pasakyti, kad hibridinė ataka atremta, fizinis barjeras stovi. Turėsime sienos stebėjimo sistemas, na, nepaisant to yra ir kitos temos, tai yra valstybės tarnybos pertvarka, tai yra dėmesys civiliniai saugai, esame paruošę civilinės saugos koncepciją, naujas krizių valdymo modelis, kuris yra svarstomas parlamente, na, pokyčiai prieš gaisrinės apsaugos gelbėjimo tarnyboje, pilotinis projektas dabar startavęs. Žodžiu, darbų yra dar, kai kas jau yra pradėta, kai kas jau pabaigta. Kai kažkas dar yra toj eigoje.
Aš manau, kad jūsų geriausias darbas būtų, jeigu jūs implementuotumėt kas 20 metrų stovinti automatinį greito šaudį šešių vamzdžių pabūklą pasienyje. Žilvinas Grigas, ką ministrė padarė? Labai geras klausimas. Ką ministrė padarė, ar daro, kad išsklaidytų ar patvirtintų Skirmanto Malinausko mestus kaltinimus Renatui Požėlai? Tai kalbant apie šituos kaltinimus, mano žiniomis visa informacija turėtų būti pateikta, ar ne, kurios buvo paprašyta, ar apie kurią buvo kalbama, ar matyt, ta informacijos pateikimas gali išsklaidyti visus kažkokius tai klausimus, bet kalbant apie skaidrumą, ar ne, kalbant apie tam tikrus reikalavimus, kurie keliami, tai žinoma, ta kartelė jinai yra ir jinai turi išlikti. Mes turim Sandros labai daug klausimų ir jie labai toksiški, iš esmės jūs esat ne kartą jos atsakinėjusi, bet vieną aš išskirčiau. Kokią jūs turėjote teisę apsirengti valstybės sienos apsaugos tarnybos uniformą, jeigu aš teisingai supratau iš jos klausimą? Tai taip, aš dėviu, bet be kažkokų tai ženklų, jeigu vykstu į pasienį. Ir tai yra normaliai praktika. Štai kamo kamufliažas tiesiog ir tiek. Nu, tu pasme, taip, tu gali tą dėvėti, tu nedėvi kažkokių tai insignijos, tu nedėvi skiriamųjų ženklų. Taip, tu neturi skiriamųjų ženklų, ja. Nes tu negali dėvėti skiriamųjų ženklų. Atsimenu, labai kaltino mane nekentėjai, kai mes prieš 12 metų lygiai filmavom dokumentiką Irake. Ir mes, mūsų komanda, mes irgi buvom taktiniais rūbais apsirengę. Ir buvo nekentėjai, kuris sakė, kas jiems leido užsidėti Lietuvos kariuomenės uniformą. Mes neturėjom insignijų, mes neturėjom pats skiriamųjų ženklų. Tai būtent ir eina kalba apie tai, kad tu, būdamas ministru, gali dėvėti aprangą, bet žinoma, be jokių skiriamųjų ženklų, tas yra normalu, nes tu vyksti į pasienį ir patikėkite, kai tu vyksti naktį ir tai tiesiog patogiausias rūbas. Ar tarkim vėlyvų metu ir ja. Dalyvauji ir stebi, tarkim, procesus, tą patį neįleidimą. Na, žinokit, su aukštakulniais ir tai. Su darbiniu kostimėliu galbūt nelabai būtų jūs, patogu. Jūs esat, aišku, esat bendravusi su tais migrantais ir aš įsivaizduosiu, kaip tai būdavo, o jūs mane sukirskite, jeigu taip nebūdavo. Jūs ateinat ir tie visi barmaliai žiūri jūs taip. Tai būdavo? Taip? Ne, dažniausiai mes girdėdavom įvairiausius nusiskundimus ir ta prasme istorijas, kad jie tikrai yra tie žmonės, kuriem galbūt reikalinga pagalba, ja. Kad jie čia, na, ta prasme, girdi kažkokias tai konkrečias istorijas, kurios ne visada yra tiesa. Dažniausiai nėra tiesa. Čia kaip tie kadrai, kur pūtė cigaretės dūmus Pauliu, kad jis ašarotų. Jiegi labai gudrus yra. Žymantas, nors aišku, net metant tų, kuriems iš tikrųjų reikalinga buvo pagalba, tokių irgi yra buvę. Žinoma, yra dalis žmonių, kurie tikrai... Ne, nebūkim barbaraimas. Žymantas Bražiūnas, kokį asmenį matote, ar norite matyti sekančių po jūsų šiame poste? Aš manau, kad svarbiausias dalykas yra testinumas. Testinumas tų darbų ir blogiausias dalykas, kad nebūtų tiesiami darbai, strateginiai darbai, kurie yra reikalingi ne man kaip ministrai, o kurie yra reikalingi valstybei. Kas man atrodo dar labai svarbus dalykas yra apskritai požiūris, ar ne, požiūris ir ta pati darbo kultūra, ar ne, nes vertybės, ar ne, su kuriuo ateini, man atrodo, kad tu ateini ne galvodamas apie save, apie savo kažkokią tai asmeninę naudą, ar noras daryti kažkokią tai spaudimą, įtaką, naudoti savo padėtimi, bet labai svarbu, kad atėjęs žmogus tikrai dirbtų valstybei ir tikrai siektų tų rezultatų, kurie reikalingi valstybei. Čia nupiešėt gražulį dabar. Tik gražulį? Nu jau tikrai gražulis tai... Nemanau, kad jisai galvoja apie šitos dalykus. Ir ką man teko tikrai pastebėti, iš tikrųjų, nu, nebuvo tų labai gerų tokių tradicijų ir tą požiūrį reikia keisti. Valstybė keičiasi. Keičiamės mes visi, keičiamės, bet galbūt ne taip greitai, kaip norėtume. Ja.
Karolis šauna keletą klausimų. Ar neketinate riboti Kaliningrado tranzito didesnė apimtimi, turiu galvoje, kursuojančius traukinius Kaliningradas Maskva? Realiai neturime galimybių užtikrinti, kad tais traukiniais nebus gabenami Kaliningrade mobilizuoti kariai. Kelionės tikslo išaiškinti neturime galimybės, apart jų deklaruojamo. Šauktinių sąrašų taip pat nematome. Gerai, tai ar ribosim? Pirmas dalykas, kalbant apie šitą situaciją, apie tą patį sprendimą rusų turistų neįleidimo, tai jis, tas sprendimas yra regioninis, jis yra toks sutartas. Suomija, Lenkija ir kas tarp jų? Suomija, Baltijos šalis ir Lenkija. Ir na, dabar girdime ir vis daugiau valstybių svarsto apie tokį sprendimą. Yeah. Kalbant apie Kaliningrado tranzitą, tai jis yra matyt apribotas. Tai, kad tai nėra vien tik tai Lietuvos sprendimas, tame dalyvavo ir Europos komisija. Bet kalbant apie saugumo dalykus, aš galbūt iš tos pusės nekalbėčiau galbūt apie sutartis ir tuos visus kriterijus. Na, jeigu man leistų, mano, man atrodo, sprendimas būtų labai griežtas, bet yra Europos Sąjunga, Europos komisija. Šiaip iš mano pusės, kas yra svarbiausias dalykas, užtikrinti saugumo klausimų susijusių su Kaliningrado tranzitu, ar ne? Tai šiuo atveju esame jau ne kartą ir turėję susitikimus ir žiūrėję, kaip veikia algoritmas, ar ne, saugumas, patikrinimai, ir tikrai noriu patikinti, kad bet kas nepravažiuos. Yra konkretūs algoritmai, kaip viskas veikia, institucijos tikrai nepravažiuos bet kas. Ir esant tam tikriam incidentam, taip pat yra veiksmai mūsų policijos, kitų institucijų, keliami sraigtasparniai ir kiti dalykai, jie veikia. Okay. Esat vyriausias sraigtasparniai. Kitai laidai klausimas. Karolis Paulavičius klausė, koks bus pabėgėlių centro likimas Kybartuose, kai bus išspręsta pabėgėlių krizė? Šiuo metu mes turime tam tikrą optimizaciją viso šito apgyvendinimo centrų. Nes tikrai dabar turim gal kokius 400 asmenų, kurie yra likę ir dar gyvena mūsų apgyvendinimo centruose. Bet perspektyva yra tokia, kad mes dabar iki šiol turėjom situaciją, kad mūsų pasienio pareigūnai taip pat turi atsakomybę ir funkciją, tai yra pasirūpinti žmonėmis, tai yra pabėgėliais ir asmenim, kurie yra neteisėti imigrantai. Ne. Tai tikslas yra toks, kad mes ateityje einame link naujo tokio objekto, kuris turėtų atsirasti, tai yra agentūra, kuri turėtų rūpintis apgyvendinimu ir visomis paslaugomis, kurios yra reikalingos šitiems asmenimis. Yeah. Nes nuimti reikia nuo FSAT pareigūnų šitą dalyką. Mm-hmm. Ta esam paruošę, dabar yra rengiami teisės aktai ir ateityje ta agentūra, matyt, priklausomai nuo to, jeigu yra didesnis srautas, ar net didesnis skaičius žmonių turėtų išdidėti, prisitaikyti ir esant mažesniam srautų žmonių susitraukti. Nu, toks darinys, kuris... Išsiplėtimo bakelis. Nu, kuris tiesiog reaguotų, nebūtų, ta prasme, didelė struktūra, kuri nepaisant to, kad nėra žmonių ar ne, nėra darbo, vis tiek didžiulė, su didžiuliu administraciniu aparatu ar ne, ten veikia ir brangiai kainuoja valstybei. Tai ta agentūra turėtų iš tikrųjų pirmas dalykas nuimti nuo mūsų sato pareigūnų šitą būtinį, reiškia, klausimą. Ja. Ir ateityje matys spręsti, kaip jie organizuos visus tos apgyvenimo centrus, kaip dirbs, kokias paslaugas teiks, nes akivaizdu, kad pareigūnai, kurie gaudo pažeidėjus, kurie kovoja su pažeidėjais, neturi rūpintis pažeidėjų apgyvendinimo klausimais ir socialiniais dalykais. Ir sektiems pasaką prieš miegą. Dar, Karolis, įdomavosi apie pabėgėlių kriminalinį aspektą. Gyventojai galėtų ramiau miegoti ir išlysti iš savo rūsių jau šiais laikais? Tuose teritorijose, kaip aš supratau, kur nusikalstamos veikos, kuriuose dalyvavo pabėgėliai ir panašiai, pabėgėlių centrų apylinkėse. Tai pačioj pradžioj, kai mes pradėjome ieškoti vietų, kur galėtumėm gyvendinti pabėgėlius, teisingiau ne pabėgėlius, reikėtų matyti atskirti, pabėgėlis yra truputį kitas sąvoka. Dalykas. Taip, kalbėkime apie neteisėtus migrantus. Taip.
Tai ieškant jiems vietos buvo tikrai labai sudėtinga tą padaryti, nes žmonės tikrai turėjo labai daug nerimo, kaip čia bus, jeigu mes leisime jiems čia gyventi aplinkui ir ar nebus mums taip, kad mums bus nesaugu. Mm. Tai pirmas dalykas, ką mes užtikriname, tai kad atsirado apsauga, ar net sustiprinta apsauga, tai yra policijos pajėgos, viešojo saugumo tarnybos pajėgos. Ir tikrai incidentų, kažkokių tai incidentų, ko labai bijojo žmonės, to nebuvo. Mm. Antras etapas, jau po to, kai mes priėmėm sprendimą, kad jų apgyvendinimo centrai bus atidaryti ar ne, ir jie tie žmonės galės išeiti iš tų apgyvendinimo centrų, išeiti į parduotuvę, aplinkui, grįžti, nebelaikysime jų uždarytų šitoje teritorijoje, ar ne, kaip buvo iki to laiko. Taip pat ruošėmės tam ir tikrai informavom gyventojus, turėjome susitikimus su savivaldybėmis, diskutavimą dėl tų visų grėsmių, kažkokių tai nuogastavimų, tam, kad na, žmonės na, taip pat būtų užtikrinti, kad jų saugumu būtų pasirūpinta. Mhm. Bet atidarius apgyvendinimo centrus, mes tikrai neturėjome jokių incidentų. Na ir kas nutiko? Tie žmonės tiesiog, kaip ir tikėjimas, tiesiog išvyko. Didžioji dalis tiesiog pasirinko kelią išvykti. Mhm. Tai yra atvažiavo kažkas tai, juos paėmė ir išvežė į jų svajonių šalis. Leonas piktinasi dėl... Jo klausimas, kad taip, ar galima tikėtis, kad policija pasivažinėtų vakarais po Pilaitę ar kitą rajoną ir sąžiningai apdalintų baudelėmis visus numestų ant vejos ar šaligatvių automobilių savininkus? Ar galime tikėtis, kad bauda būtų nesimbolinė, o nors 1000 eurų? Aš reikia pasižiūrėti teisės aktus mūsų, aš suprantu, ir galimybės matyti, suprantu ir tų žmonių pykti. Bet aš norėčiau pantrinti, juk mes žinom, kad bus sankcijos stiprumas nemažina nusižengimo ar nusikaltimų skaičius, mažina išaiškinamumas. Ir kitas iki, tu matai labai daug vairuojantį kokią nors senį telefonų kalbą, antrą juostą 40. Ir aš pasigendu iš tiesų policijos pareigūnų, kurie važinėtų nežymėtais automobiliais ir ištrauktų tokią senę į šalikelę ir atimtų šios telefoną. Na, policija daro reidus ir tam tikras akcijas, prevencinės akcijas, kurios skirtos ar ne atitinkamam žmonių sluoksniui, ar ne patikrinti ten blaivumą ir telefonų naudojimas, vairuojant ir taip toliau. Tie dalykai vyksta, bet manau, kad tikrai galima atkreipti dėmesį ir pasižiūrėti. Manau, kad galėtų papildoma kažkokia tai viena dar akcija, kuri matyt padrausmintų. Aš kaip vilnietis jums pranešu, kaip ministrai, kad atveju, kai vairuojamas automobilis, nežabotai kalbant telefonu, padaugėjo. Mano kukliu stebėjimu. Gerai, klausė jūsų Dainius. Kokie planai spręsti policijos, ir mes jau artėjom prie pabaigos, policijos pareigūnų trūkumą, ypač periferijoje? Mes buvom palietę šitą klausimą, bet gal jeigu trumpai šiaip, dėl tai šiaip, tikrai tai yra nemažas iššūkis ir mes tikrai dabar ieškom sprendimų. Tai pirmas dalykas, ką mes darom, tai yra darbo užmokesčio didėjimas ir nepareigūnams tai yra prioritetas mūsų. Ir matome mes skirtingas problemas. Vienos problemos yra Vilniuje, kur taip pat yra didelis, na, tarkim, pareigūnų trūkumas, bet čia dėl to, kad na, tiesiog sunku pritraukti pareigūnus būti sistemoje, nes galbūt yra kitų alternatyvų rinkoje, todėl mes esame sudėlioja sprendimą, kad yra sostinės priedas ar ne pareigūnams sostinėje, tam, kad kaip motivuojantį priemonę būtų, tarkim, dirbti čia. Taip pat, kalbant apie kitas motivacinės priemonės, tai yra butpinigiai. Tai yra žmogus, tarkim, pareigūnas su šeima, jeigu jis neturi savo būsto, jis turi galimybę gauti butpinigius, tai yra, na, tarkim, įsinuomoti būstą ir tai, manau, taip pat yra, na, pakankamai solidi tokia motivacinė priemonė, jeigu paskaičiavę esam, kad maksimaliai gali būti apie 600 eurų šitą butpinigių sumą. Tai, na, o kalbant apie sprendimus, apie periferiją ar ne pareigūnų trūkumą, tai tose mūsų galbūt atokesnėse vietose, tai žinoma, tai tie klausimai yra sprendžiami per kitokias formas, tai yra bendradarbiaujant su savivaldybėm, galvojam, tarkim, apie tam tikras stipendijas jaunimui, tarkim, rinktis, tarkim, tą profesiją ar ne, ir vėliau grįžti į savo kraštą, dirbti būtent policijos pareigūno, reiškia, pozicijoje. Na, yra daug tokių priemonių, kurios yra susijusios, sakau, su tokiu tamprių savivaldos ir policijos darbu. Mhm. Gerai. Ervinas piktinėsi dėl to, ką mes jau kalbėjom, dėl kariuomenės spenio čiulpimo iš sato
būdu, arba mes aptarėm tai, kad SATAS jau yra ginkluojamas, jo. Tada klausia, įdomus klausimas, beje, yra aiškiai svečias Lietuvos, Ruben Melik Mirzakhanian, atsiprašau, jeigu netaip ištariau. Gerbiamas ponė ministrė, taip ir rašo, gerbiamas ponė ministrė. Kada bus suteikta pagalba Lietuvos e-resident? Šiuo metu e-residentai yra labai riboti, ką jie gali padaryti. Neįmanoma nuotoliniu būdu išspręsti svarbių klausimų, atidaryti įmonę, atsidaryti sąskaitą banke. Ačiū. Tai tie klausimai yra sprendžiami, mano žiniomis, tai tikriausiai reikėtų pasitikslinti, kur susiduria konkrečiai su problemomis ir aš šiandien negalėčiau pakomentuoti, matyt, nežinodama konkrečios situacijos. Darom taip, Ruben, jeigu žiūri dabar šitą medžiagą, tai tiesiog parašyk pas mane ant sienos bet kuriuo mano įrašu ir aš nunaviguosiu, aš pažįstu ministrę, žinai, tai padarysim. Nu ir pabaigiai. Ministrė Liudas Dapkus, mūsų turbūt bendras pažįstamas, mano draugas, žurnalistas. Kokia yra didžiausia asmeninė šiame poste išmokta pamoka? Didžiausia išmokta pamoka? Kaip ir sakiau, ne kartą kartojau, kad matyti susidėlioti tos pačius prioritetus, ar ne, esant kriziniam situacijom. Mm. Tiesiog susidėlioti, kas yra svarbiausia ir kai tau atrodo, kad visko labai daug yra matyti, sustoti ir pasakyti, čia yra numeris vienas prioritetas ir aš šiandieną dabar skiriu tam laiką, tai yra paaiškinu žmonėm, kodėl darau vieną ar kitą sprendimą. Matyt, čia yra ta didžiausia, mano atrodo, išmokta pamoka šitoje situacijoje. Ir dar, matyt, yra išmokta dar viena pamoka, tai kad nu, stipri komanda yra matyt, tas raktas. Nes čia gali būti vienas puikiausias galbūt lyderis, bet na, gera komanda, kuri turi tą pačią vertybinę sistemą, tą patį požiūrį, žiūri tą pačią kryptimį yra esmė. Matyt. O tai kiek savo artimų ir draugų įstatėte šiltus postus? Tai mano komandoje atėję žmonės yra, na, tie žmonės, kuriuos aš pasirinkau ne iš politinės partijos, ar ne, tai yra žmonės, kuriuos pasirinkau kaip profesionalus. Yeah. Ir tai tikrai pasiteisino. Ir aišku, pasiteisino ne tik dėl to, bet dėl to, kad mūsų tikrai tos vertybės nu, labai panašios. Kai žiūrim tą pačią linkmę, ar ne, ir panašiai suprantam atitinkamus dalykus, tai tada viskas labai lengvai einasi. Ir visai paskutinis klausimas. Ką labiau nušautumėt, Putiną ar Lavrovą? Aš tai Lavrovą, žinok. Abu. Agnė Bilotaitė, Lietuvos vidaus reikalų ministrė, buvo mūsų svečiuose ir aš esu nepaprastai dėkingas jums, kad jūs radot laiko. Aš manau, kad daug didžioji dauguma tų, kurie dabar žiūri šitą laidą, yra jūsų fanai. Tai jūs galite jiems pamojuoti ir sėkmės darbe ir laikykitės. Ačiū. Iki. Okay.